Sveiki visi. Džiugu, jau 4 seriją interviu su alumni filmuoti. Šiandieną mūsų svečias Vilnius Tech TikToko žvaigždė. Mūsų alumni. Renginių vedėja, filmuotoja, montuotoja. Karolina Garukaitė. Kad čia man tai pristatei kietai, ačiū. Labas. Neseniai šitą pavasarį sėkmingai parašei baigiamąjį darbą ir įgijai bakalauro laipsnį. Tai koks jausmas baigti studijas? Kaip tau jaučiasi šitas naujas etapas? Iš tikrųjų, kai prisimenu pati savo diplomų įteikimo ceremoniją, tai labai laukia, mes visi patys visi ir grupiokai ir jausmas yra tikrai neišpasakytas. Ta diena, kai tarkim reikia augintis bakalaurinį darbą, tai būna, kad įsiminčiu, kad oh my god, ne, dieve, atrodo ir sunku ir galbūt yra sudėtinga suderinti. Ir tas stresas be abejonės, ar aš apsiginsiu tikrai, ar aš kaip ir parašiau savo darbą, bet kaip man seksis per pačius gynimus, gal aš, tarkim, ten visiškai neapsiginsiu, tarkim, nebegausiu netgi to pačio jau visojotojo diplomo, tai daug būna streso ir tas toks derinimas, visas tas rašymas irgi yra sudėtingas, bet labai džiaugiuosi, kad mes turime tikrai labai fainų dėstytojų, kurie tikrai ypač padėjo ir mums visiems ir ištiesė tą pagalbos ranką ir labai davė tokios geros ir kritikos, kaip reikia rašyti. Tai manau, kad aš pati be savo dėstytojų, be savo vadovės darbo, tikrai jau nebūčiau parašęs diplomo gerai, bakalaurinio darbo gerai, bet tikrai vėliau po visko, jau kai tu apsigini, tai jausmas toks, kad tikrai kažką laimėjai, ne, tokią kaip prizinę vietą pasiekiai, ties kažkokio finišo taip gerai finišavai, kad net sunku apsakyti. Ir tada atsimenu, kad irgi labai buvo gražios akimirkos, kai jau buvo atėjau šventė, mes visi čia renkamės kiemelyje, esame apsirengę, kaip ir fotografuojamės jau ir atrodo taip, tas laikas lėtai ėjo, bet man būtent tą dieną, atrodo taip norisi greičiau prasidėtų šventė, nes tuo metu šventė gal buvo 11 val. Jeigu neklystu, tai tada, o aš jau nuo 8 val. Ryto atsikėlusi ir galvoju, kad tik kuo greičiau atėtų tą šventę. Tai va. Bet pati šventė buvo labai įspūdinga, labai faina, visi atsiima diplomus, visi džiaugiasi, fotografuojasi tais diplomais, tai labai smagu. Šeimos nariai atvažiuoja pasveikinti, tai jausmas žiauriai geras. Tada pagaliau, ne, aš tos 4 metus taip dirbau, ne, tiek pratybų, paskaitų, koliokviumų įvairiausių, visokie kompleksiniai darbai, tai visokie kursiniai darbai su grupiokais. Ar tada kada greičiau ateis tas momentas. Kai jis ateina, va taip praeina, žiauriai greitai. Realiai mūsų šventė praėjo, realiai atrodė man kokią 20 minučių, nors šeimos nariai mano, kurie buvo irgi atvykę, kurie sako, 2 valandos, šitaip ilgai, sako. Tai va, o mums labai greitai praėjo šventė. Tai jausmas žiauriai geras, labai. O dabar kažkas pasikeitė po šito jau su diplomu kažkaip tai gyvenasi, tas pats viskas. Kad žinok, atrodo, kad viskas kaip ir lyg tas pats. Aišku, galbūt apmažėjo to laiko, nereikia tiek daug galbūt mokyti, studijuoti, bet ruoštis darbams iš vakaro, kas man labai prastai būna, bet yra kitokių darbų atsiranda šalia to, vis tiek kažką savo tą laiką užpildai, kažką būni gal prieš tai susiplanavęs. Tarkim, aš pati turėjau keletą veiklų, bet būtent su planavimais, kuriuos norėjau daryti, bet su bakalauriniu darbu, kai rašiau, reikėjo štai pristatyti tą veiklą, tai jau po to jau įtraukiau kitas veiklas ir vėl tas laikas toksai gaunasi, kad įprastai, ne, aš kaip prieš tai buvau, ar daug siemės, daug viską veikiau ir paskui vėliau realiai viskas ir po to, kai gavau diplomą. Tai iš esmės, man galbūt, kas pasijutė, kad yra kažkoks trūkumas, tai būtent to laiko, kai tu žinai, kad turi pratybas arba paskaitą ir tau nieko nebėra, nei jokių paskaitų, nei pratybų, nebesimatysi nei su dėstytoju, nei su grupiokais. Tai tas jausmas keistas, kai tau nebereikia ateiti į paskaitas. Tai toks jau atrodo kažkokia tuštuma, bent tas pirmasis mėnesis rugsėjo, kai buvau pradus kiekvieną rugsėjį, nes tokių mokysi mokykloje, kai buvau universitete, realiai tavo rugsėjo mėnesis būdavo toksai, naujas tvarkaraštis, vėlgi nauji dalykai, visas taip nauja, kažkas taip netgi įdomu laukti. O dabar taip nieko ir rugsėjo 1 tokia buvo keista, atrodo, aš taip ir nešvenčiau anksčiau tos rugsėjo 1, bet kažkaip vis tiek švęsdavai, ne, mokslo metų pradžia. Bet dabar pakankamai buvo taip keista. Tai tada tokia tuštuma, kai nėra nei paskaitų, nei pratybų, tos, kur tu jau nebesi studentas, anksčiau būdavai studentas. Vat būtent tas dalykas ir pasikeitė. Tai dabar galbūt keliaukime prie mūsų pagrindinės temos diskusijos, tai yra darbo studijų metu. Tai tikriausiai reikia klausti kažkokių patarimų arba šiaip nuomonę to žmogaus, kuris tikrai ir dirbo ir studijavo. Tai tu esi būtent tas žmogus, kuris ir studijavo universitete, tuo pačiu metu dirbo dar mūsų fakultete, vedė renginius, dar spėjo pasirodyti. Tai visgi kaip pavyko suderinti pagrindinį klausimus, kaip pavyko suderinti darbą studiją.
aišku, tų kliūčių visą laiką bus, bet čia galbūt vienintelis yra privalumas didžiausias, kadangi aš turėjau dalį veiklų universitete, tai jau buvo patogu suderinti, bet aišku, ta kita dalis, ne tavo, bet ir vyriausių hobių darbų, buvo iššūkių, kuriuos reikėjo spręsti, bet galbūt netgi tas didžiausias privalumas yra tai, kad dėstytojai, bent jau aš, su kuriais, kuriuos turėjau prie man dėstyti, tai buvo labai supratingi, tikrai, paskaitų atžvilgių, pratybų atžvilgių, aišku, dalį tu turi tikrai laikyti, nėra taip, kad tu gali ten viską derinti, paskaitų visą neturėti, nėra taip, bet suderinti, apsitarti bent jau, numatyti į priekį darbus su dėstytoju, kad tai tikrai yra galbūt svarbu kažkokių iškritusių darbų, kur tarkim tikrai negalėsi ateiti ten bent kelias ateinančias 2-3 savaitės, tikrai dėstytojai yra supratingi. Tai tas labai daug pagelbėjo, nes jeigu nebūtų dėstytojai supratingi, nesuprastų, tokias situacijas, tai tikrai būtų sunku jau suderinti su studijomis, bet yra galimybė visada. Tai aš labai džiaugiuosi ir atsimenu, kai man jau antram kursė atsirado darbas, kai pradėjau tikrai dirbti, netgi jau pirmam kursė turėjau savo vyriausių hobių, bet pirmam kursė dar yra pakankamai lankstu, dar tu gali, kaip ir viską tikrai gali ir visas paskaitas nueiti, ir visas pratybas gali nueiti, dar tikrai gali netgi lengvai suderinti. Jo, ne visi to pasinaudoja, bet yra. Jo, bet pavyzdžiui, nuo antro kurso, jau jeigu nori kažkur tikrai jau rimčiau įsidarbinti, turėti, tarkim, ar pusę etato, ar 0,75 etato, tai reikia tiesiog planuoti savo laiką, pačia labai svarbu. Kaip suplanuoti, kad suspėčiau darbus ir nenukentėtų studijos. Nes, tarkim, daugumą sako, kad jeigu kaip mes bendravimus su kursais, tarkim, aš pati jeigu važiuoju, tai būna jie klausia, kaip čia reikės dirbti, kaip čia mums seksis dirbti. Tai sakau, labai priklauso nuo to, kad tu pats planuosi savo laiką. Jeigu, tarkim, galvosi, kad tu dirbi ir čia į studijas gali neiti, studijos nėra svarbu, tai nieko panašaus. Ir tiek ir studijos, tiek ir darbas yra lygiai grečiai yra tokia pati yra jų svarba šiuo atveju. Tai tos pačios ir studijos, ir darbas. Tai yra galimybė viską suderinti, iššūkių tikrai bus, galbūt, tarkim, neturėsi laisvo laiko pats savo asmeniškai. Man pačiai būna labai dažnai su paprastai, pavyzdžiui, galėtų nueiti į sporto klubą, tiesiog neturiu laiko, kad nueiti į gymą, paprastai pasportuoti atrodo, kad daug darbų sukrenta ar dar kažkas. Tai jau yra to iššūkių savo asmeninio laiko planavimas, savo pačiam laiko skirti, galbūt, aišku, tos ir toks ir poilsis, aš, pavyzdžiui, ką būdavo vis tik aukodavau tai savaitgalius, kad man būdavo tokie dienos, kad išpuola, kad ir šeštadienį turiu daryti darbus, nes kažko nespėjau padaryti praeitą kartą ar penktadienį, ketvirtadienį. Tai galbūt didžiausias iššūkis yra tas laiko planavimas, jeigu nemoki to padaryti, o jį tikrai reikia mokėti turėti šį įgūdį pačiam savo. Ir tavo pačio, asmeninis tas laikas, tas laisvas laikas, kad jisai būna nukenčia, jeigu turi daug veiklų, bet aš tai manau, kad kartais kaip tik, mes esame jauni, esame verslūs, turim pasinaudoti šitom galimybėm, turim kuo daugiau ir veikti, o jeigu, tarkim, nežinai, kad nori veikti gyvenime, o labiau turi tą daryti, kad būtų daugiau veiklų išbandyti. Ir paskui su laiku tu pats save įsigrinė, tarkim, bet kur nori tobulėti, kur tu pats matai save jau galų gale, kur atrandi savo kryptį. Bet jeigu tu niekur nedarysi ir taip lauksi, tarkim, tik galbūt studijuosi, kas irgi labai labai gerai, jeigu skirsi daug dėmesio studijomis, bet jeigu neturėsi šalia kažkokios bent vienos kitos veiklos, tai, pavyzdžiui, verslo vadybos fakultetas, tai aš labai džiaugiuosi, kad irgi skatina turėti savo ir hobius ir tas žinias praktiškai pritaikyti savo irgi hobiams. Tai aš labai džiaugiuosi, kad buvo tokia galimybė, kad atradau šį fakultetą ir kad įstojau, aišku, be abejonės turiu galimybę įstoti, nes mažą ką galbūt būčiau neįstojus, nieko čia nežinia, bet tada viskas susidėlioja. Tik reikia būti veržliems ir laiką planuoti. Dabar ką labai dažnai daro moksleiviai, galbūt galvoja, bet tikrai didžioji dalis būna, kurie turi būrelius, galbūt vieni yra jau planuojantis, jis jau mato, ką reiškia spaudus su būreliais, bet yra tikrai dalis tų, kurie dar nežino, ką reiškia laiką planuoti. Tai kai būsite studentai, kai jau rinksite studijas, tai tas laiko planavimas būtų čia ir dabar ir gali išmokti. Jo, bet tas išmokti, laiko. Galbūt žinai kažkokių laiko planavimų tipsų arba taip įrankių, tarkim, naudoti Google kalendorių, kaip pavyzdys, arba kas tau labiau padėjęs. Laiko planas yra lengva, šiandien tą padarysiu, po to tą, bet po to pamiršti ir viskas. Jau tarsi panašiai kelias užduotis atlikti. Tai kas padeda būtent, kad viskas būtų įvykdyta ir tiksliai. Labai šiaip geras klausimas, ačiū tau. Aš tik netgi sakyčiau, yra tokie jau galbūt jau girdėta, jau galbūt netgi daug kartų, bet aš du tokius turiu savo patarimus galbūt nuo savęs. Dabar pas dalykas, reikia viską rašytis būtinai, labai rašymas daug padeda man pačiai, tarkim. Turėčiau per šią sėdą padaryti, tarkim, tą ir tą, kaip paprastai, tarkim, pasiruošti kolegų darbui, arba dar kažkaip.
Ir jeigu aš jų užsirašau šį darbą, tai aš jau turiu jį mintis vieną kitą padaryti. O antras dalykas, nepriepti labai daug vienu metu, bent į keletą mažų žingsnelių susirašyti. Aš matai, ką blogai darydavau, apsimdavau labai daug. Tarkim, aš šiandien filmuosiu, šiandien ir sumontuosiu, ir įkelsiu, dar pasirašysiu tekstą, dar maketą sugalvosiu, žodžiu, šiandien viską padarysiu. Ir buvo mano problema. Ir esu nekartą netgi aš pat irgi perdegus šioje vietoje, kad daug dalykų apsimdavau ir čia dabar nedaug viską padaryti. Reikia pamažai žingsnelis viską daryti. Ir tada tas laikas taip ir susiplanuoja, ne, kad tarkim čia šiandieną turiu tokį pat žymį, bet šiandieną, tarkim, antradienį man reikia pasidaryti, reikia susiplanuoti susitikimą ir suderinti, pavyzdžiui, porą vizitų į mokyklas, kaip pavyzdys, ir dar vieną video nufilmuoti. Tai jeigu aš apsiimsiu jau iš karto turėsiu video tą pačią dieną, tačiau tikėtina, kad jau nepadarysiu dalies savo darbų. Tai reikia taip pagal laiką, logiškai ir pamažai žingsneliais. O tu minėjai užrašinę, o kur tu užrašinės lapo, kažkur kompiuterį, folderį? Aš turiu kelias užrašinės, čia irgi yra blogai, turiu dabar kelias, bet pagrinde mėgstu surašyti į telefoną, į savo notes. Nežinau kodėl, bet aš turėjau kalendorių, Google, pavyzdžiui, kalendorius irgi. Iš tikrųjų labai patogus dalykas, bet kai man viskas keičiasi, atrodo, aš iš ten man ir ištrinti yra pakankamai sunku, tai... Papildomas darbas reikia dar įvesti kalendorių, o po to ištrinti iš kalendorius. O man patinka tiesiog paprastai notes, tarkim, antradienis ir aš mini dar savo darbelius irgi pagal laiką. Lengvai paimu, ištrinu, prisijungiu. Nežinau, man kažkaip, atrodo, pat su kuo bet pakalbėjau, sako, kad notes yra blogai, tu notes gali pamesti informaciją. Aš tų, kurie pasakyti, pametu tiesiog informaciją. Taip. Jo, aš manau, kad galbūt ir nėra to teisingo, ne? Vienam galbūt yra viena, galbūt kita, bet tokie mini savo kalendorių turėti darbų, bent kažkokią formą reikėtų. Vieni, pavyzdžiui, labai mėgsta rašytis ranka, tokiam, aš nesu tas žmogus, ne? Mūsų karta, nežinau kaip tau, bet... Nežinau, man tai toks smagus rašytis ranka. A, ne? Pas mane būtų gražus raštas. Aš neturiu gražaus rašto. Jo. Aš neturiu irgi gražaus rašto, man ir, pavyzdžiui, aš kai užsirašau, aš taip būna, kad susirašau, aš pati nesuprantu, ką parašiau, tai gaunasi, kad gal geriau tada kartą aš nerašysiu daugiau, aš gal geriau tiesiog pasirašysiu žinutę savo į užrašinę, kad turėčiau tą informaciją. Tai va. Bet jeigu yra susitikimai, kažkas tokio, reikia planuoti savo laiką, bet ne darbus, tada galbūt mano patarimas būtų tada Google kalendorių turėti. Tiesiog galbūt vienas iš paprastesnių. Aišku, yra tokių keletą netgi appsų, programėlių, kurias galime naudoti. Tai aš naudoju dar vieną tokį to-do list, vadinasi, to-do listas. Tiesiog labai paprasta, ten susidedi savo irgi uždavinius, kuriuos gali pasižymėti, kurią tą dieną reikia padaryti, kada tau yra deadline'ai. Tai va čia būtent galbūt netgi yra patogu tiems, kurie, tarkim, mėgsta vėluoti arba nepadaryti kažko laiku. Tai va tie deadline'ai būna labai siunčia tokius stiprius priminimus. Labai faina irgi programėlė. Galima telefoną turėti, kompiuteryje. Bet aš patai, kad naudoju MacBooką, tai labai yra patogu atsisiųsti. Kokias kompetencijas įgytas VP studijų metu dažniausiai pritaikai savo darbę? Mes žinom, kad dabar dirbi Smečių priėmimo centre, tai galbūt kažkokios kompetencijos iš mūsų fakulteto. Pati tenai, kai buvau, aš komunikatorė, buvau komunikacijos vadybininkė, verslo vadybos fakultete, šiuo metu, kai ir tu esi. Tai mano vienas iš tokių keletos, tai be abejonės yra bendravimas, prezentacijos, nes tikrai teko pristatinėti ir fakultetą, ir važinėti po mokyklą su fakultetu, ir galbūt tą informaciją perteikti ir moksleiviam, ir apskritai bendrauti, ir kalbėti būtent kažkokiamis temomis. Tai man labai padėjo tos prezentacijos, tas bendravimas. Tai labai džiaugiuosi, čia galbūt viena iš tokių kompetencijų būtų vadinai ir galbūt tas viešasis kalbėjimas, kurį reikia visiems mane tobulinti, ir yra tikrai didžiulis privalumas tau pačiam, kai gali kalbėti, bendrauti auditorijai, prieš kitus žmonės. Tai va čia vienas iš tų dalykų. Aišku, antras dalykas yra labai daug įgimų žinių apskritai, kas yra su Photoshopu, nes teko labai daug dirbti su Photoshopu, kas irgi iš ties yra žiauriai gerai mokėti, turėti tos įgūdžius, tai Photoshopas, montavimo programa, filmavimas, fotografavimo teko prisiliesti, tai atrodo, kad galbūt tai nėra taip sunku, kai iš šalies pasižiūri, bet jeigu nori gerai padaryti ar maketą, ar gerą padaryti vaizdo įrašą, tai užima labai daug laiko. Ir tie žmonės, kurie prisiliečia prie to, tada jie supranta, kad ką tai reiškia, ne, tokį darbą atlikti. Tai aš pati prieš tai irgi buvau viena iš tų, kur galvojau, čia bus labai paprasta, čia man ką čia kaip komunikatoriai, greitai sugalvosiu, šiandien filmuosiu ir viską padarysiu, tai nieko panašaus, tai supratau gal tai aišku tos kompetencijos, kiek laiko užima, reikia įdėti laiko savo darbo ir būtent aišku išmokti ne tos dalykus, nes vieną video įrašą padarai, galbūt tą pačiam nelabai patinka, bet kaip padarai, tu su antru, trečiu, kartu tu jau tavo įgūdžiai gerėja. Tai tie mano sustiprinti įgūdžiai ties Photoshopu, filmavimu, montavimu, fotografavimu buvo iš tiesų visą laiką tobulinami ir dėl to labai džiaugiuosi. Tai čia grinai, ką iš darbo galėčiau pasakyti.
O trečias, šitas galbūt šiek tiek yra juokingas dalykas, bet išmokau galbūt dar neskubėti. Nes, pavyzdžiui, aš buvau, kuri įkelia, tarkim, viešinimo įrašą į socialinklus ir, tarkim, ar net klaidų būna kažkaip, arba labai greitai kažką padarau, arba neapgalvoju galbūt į priekį dalykų. Tai aš tiesiog savo darbę, tai yra vis tiek komunikacija, daug yra dalykų čia ir dabar, ką reikia įkelti, ką reikia padaryti. Daug tokio skubėjimo, nes dažniausiai taip ir veikia viskas. Jeigu turi įrašą, kaip komunikatai, tavo tikslas yra čia dabar ir sukelti, padaryti, nusiųsti, paruošti, nes vėliau po to bus neaktualu kitą dieną. Tai čia beveik yra suprantama. Tai aš galbūt irgi išmokau trupučiuką ir planuoti laiką į priekį, bent kiek įmanoma. Ir kai darau savo įrašus, labai stipriai neskubėti, pasitikrinti, peržiūrėti, kiek įmanoma tą irgi išlaikyti. Nes paskui su tuo, aišku, yra daug klaidų, kurios yra ir pataisomas, klaidų visą laiką būna jų ir bus, bet nors daryti kuo mažiau, nors tai pasidaryti, kad vėliau nereikėtų, ne, koreguotis ir panašiai. Atsimenu, aš buvau... Tai va, tai atrodo, kad ir kaip jokingai skamba, bet viena iš tų kompetencijų buvo, kad tiesiog labiau ir valdyti tą laiką ir tiesiog neskubėti, nes turi tą informaciją, paruošti ją taip, kad vėliau nereikėtų koreguoti. Tai va. Galėtume ir naują temą paliesti apie tavo, kaip ne per daug apimti veiklų, nes kartais nors viską, nežinau, kaip žmonės, kaip sugeba tiesiog vienų dalykų dirbti, bet nežinau, aš tai ne iš tokių ir labai sunku kartais atskirti. Bet žinokit, gerai, aš tai sakau, kad kai turi daug, nes vis tiek, nežinau, pavyzdžiui, man tas posakis, pasakymas, ne, kad kuo daugiau darai, tu daugiau padarai, man čia yra topų topas, visą laiką taip ir buvo, ne? Kuo aš daugiau apsiimu, aš ir daugiau padarau. Ir, pavyzdžiui, savaitgalį pasilikau visiškai laisvą. Ir galvoju, gerai, sutvarkysiu namus, galvoju, tą pasidarysiu. Aš, pavyzdžiui, turėjau laisvą savaitgalį, aš labai mažai per jį pasidariau realiai. Tai va, tai kuo tu realiai turi daugiau veiklų, kuo daugiau esi prisipalavęs, tuo daugiau visi dar padarai kažkodėl. Jo. Tai va, tai aš manau, kad čia yra didžiulis yra pliusas. Aišku, po to reikia labai atsirinkti, ne? Kas man patinka, ką aš galiu, kur dar pastiprinsiu savo žinias. Bet tą reikia trupučiuką reikia logiškai, aišku, atsirinkti. Negali ten turėti ten 9 veiklas, dar plus vieną sugalvoti ten dar kažkada vėliau, ne? Reikia įsigilinti vis tiek. Visur tu galbūt nebūsi ten superinis, bet bent turėti keletą veiklų šalia to irgi yra labai naudingas ir geras dalykas tau pačiam. Tai galbūt dabar tada prie smagesnių tokių dalykų, kas labiausiai įsiminė iš studijų laikų, gal turi jums matyti kažkokią istoriją? Geras. Aš tokį iš tikrųjų kažkaip esu apie tai pagalvojus, nes man prieš tai reikėjo bendrauti, tarkim, ir su šeimos nariais kalbėjau, taip irgi prie stalo, bet Karolina, tai kas tavo buvo geriausia, sako, į studijų, tai tu pasakyk, sako, kas buvo geriausiai. Iš tikrųjų, sunku vieną kažkokį įvykį skirti yra jau čia neįmanoma, nes jie savaip yra įdomus, savaip skirtingi, savaip juokingi yra, galbūt savaip yra apgailėtini, galbūt ką aš blogai buvau irgi padaręs, atsimenu. Bet be abejonės tikrai išskirčiau tą būtent darbą universitete. Jeigu yra galimybė, jeigu esi studentas, tarkim, ieškai savęs, ar dabar esi moksleivis, neturi visiškai minčių ir abejoji tarkim dėl darbo galimybių, tai ne visada pamiršk, kad universitetas irgi yra ta vieta, kur tu gali tobulėti, ir labai stipri ta vieta, ne, tai gali būti tau pačiam. Tai aš dėl to irgi labai džiaugiuosi, nes man tokie ir geri prisiminimai yra labai ir iš darbo pusės, visi renginiai irgi iš antros pusės, būtent tas renginių vedimas, kuris buvo mano galbūt kaip ir hobis labiau šitiek yra, negu buvo kaip darbo principų. Bet labai džiaugiuosi. Tai tą galėčiau skirti, nes buvo daug įvairiausių įvykių, konferencijos, renginiai įvairiausių, kur reikia kažką paruošti. Ir galbūt netgi būdavo to darbo, kuris galbūt nėra tau širdžiai malonus, tarkim, spausdinti kažką ten, sudėlioti, kažką surašyti. Taip galbūt ir nuobodu ir neįdomu, bet su tuo viskas susideda, nes yra irgi dalis darbų, kur, tarkim, kai pagalvoji, pats kai dirbi, nebus taip, kad viskas, ką darai, tau yra visiškas malonumas. Galbūt bus dalis ir tų dalykų, tau nelabai patiks, ar tiesiog padaryti. Bet iš to viso bendrai tik yra geriausi prisiminimai, geriausios ir įžvalgos, ir tų nuotykių yra įvairiausių. Tai darbas yra. Galbūt iš mano tokių feilų, tokių, kaip čia, nepatogių situacijų buvo pačiai, tai atsimenu, kai reikėjo studentų atstovybėje dar kai buvau ir taip nutiko, kad kai buvau pradėti pirmą kursį, ir, tarkim, turėjau komandą, savo komanda buvo žymiai, aišku, nes nebuvo trečią kursį ir tą kursį, mūsų netgi pati pirmininkė buvo magistratūros buvo studentė, tai komanda buvo tikrai stipri pačių studentų ir aš kaip pirmą kursį, nes jungiausi studentų atstovybės veiklą. Ir taip nutiko, kad tais mėnesiais atsitiko nesusipratimas ir turėjau pakeisti čia ir dabar į kitą koordinatorių.
Ir sako, Karolina, gal tu nori pabandyti? Ir man buvo toksai šokas ir bet tada aš jau supratau, ne, ką reiškia darbas komandai, ką reiškia reikia komunikuoti su kitais, bet tada aš tiek daug dalykų išmokau, mane dar taip stipriai paruošė darbui. Tai atrodo, kad ir kaip galbūt juokingai nuskambės, bet aš be abejonės, jeigu yra tie žmonės, kurie tokie nesusidėlioja, įsitaškę, aš esu įsitaškęs visiškai, tai rekomenduoju bent dar pradžią irgi prieš darbus prisijungti, galbūt netgi išbandyti studentų atstovybės veiklą. Daug yra įvairiausių galimybių, gali būti ir su rinkodara, dirbti su reklama, ir, pavyzdžiui, ieškoti savo rėmėjų, kas irgi iš esmės nėra irgi taip paprasta, sukontaktuoti su verslais ar su įmonėmis, irgi tokių kaip čia gali būti pačiam tau ir nesklandumų, bet ir tokių ir iššūkių tuo pačiu metu. Tai realiai šios dalykus vis skirčiau. Tai darbą, ką geriausiai prisimenu, viena tokia istorija, bandau sugaudyti kalbėdama, bet niekaip kažkaip nekrenta man į galvą. O antras dalykas yra studentų atstovybė, kas tokį man stiprų pamatą padėjo, ką šiuo metu aš ir darau. Irgi filmuoju, fotografuoju, kur ir esu čia ir dabar. Ir nors, tarkim, esu verslo vadybos fakulteto studentė, bet baigiau verslo vadybą, rinkodaros pačią pasirikusią specializaciją, tai vietoj irgi šalia šitų visų dalykų aš netgi turėjau pati savo visus hobius. Ir taip sutapo, kad ką turėjau, kokį rašiau bakalaurinį darbą, ką visą laiką veikiau ir lyg greičiau mano buvo viskas su studijomis. Tai labai džiaugiuosi. Ir tai irgi iš esmės yra irgi verslo vadyba. Yra daug vadybinių dalykų, ką tu išmoksi ir gauni įgūdžių ir verslas, ne, kaip tu galbūt iš savo hobio gali užsidirbti, galų gale atrodo, kad ir kaip galbūt paprastai kartais skamba, ne, bet ten verslas, atrodo čia, čia vadinasi būsi verslininkai, čia uždirbsi tos pinigėlius, čia bus ypač sudėtinga, bet vis tiek, kaip ruošti tą pirmąjį verslo modelį, kaip tą verslo planą turėti, kaip tą savo produktą apgalvoti, netikėjai, konkurentai, iš kur kaip gausi. Daug yra vyriausių tokių dalykų, tai aš manau, kad tą studijos jos suteikia ir tai yra neįkainami tavo irgi įžvalgos gali būti tavo ateityje, tai studijos šioje vietoje labai stipriai prisidėjo irgi prie visų mano kitų veiklų. Čia toksai gaunasi kaip voratinklis, ne? Toksai lygiai ir su darbu, ir su studijom, jo ir darbas, ir studentų atstovybė prisirišo, realiai visas taip ir pasirodo ir gavosi. Tai kažkaip prisiminimai yra patys geriausi, bet buvau pirmo kursė, tai visiškai nieko nesupratau, buvo ir baisu ir apskritai buvo ir baisu netgi tada įsilieti tą visą veiklą, bet paskui po to viskas susidėliojo ir kaip ten sakoma, kad jeigu planuoji, nori, ieškai ir darai, tai čia ir dabar viską ir turėsi pats savo. Ačiū už nuostabų super interviu. Ačiū tau. Tikiuosi visiems patiko labai, man patiko labai klausytis, tai kitus susitikimų. Gerai, ačiū tau labai, kad pakvietei, buvo labai malonu.